Galva taip reikia. Einu, bandau apeit. Mišelin ar ne? Ne Mišelin, čia paprasti. Bet irgi gerai. Na čia kas dar bunkeris. Ne, čia po karo buvo atstatyta, tipo viskas buvo apkalta medžiais ir atrodė kaip tikra. Įvyko kas įvyko. Laikyti man. Kokie kvepia. Pas mus tai su rygos balzamu, o čia su kuo? Su suktiniu.